Labą dieną, gerbiami BTV televizijos sporto aistruoliai. Sveiki atvykę į Mažeikius, miestą šiaurės vakarų Lietuvoje, Žemaitijoje. Mažeikiai šiandien švenčia miesto šventę. Ir antrąją miesto šventės dieną Mažeikiuose susirungs stipriausi Lietuvos vyrai, kadangi startuoja Lietuvos galiūnų čempionatas. Puikiai jums žinomas, o čia tiesiai atlikdamas net kelis salto. Mėgsta jis tai daryti, Rokas Černiauskas. Na ir štai ta žmogus, kurio visi laukia ir kur Mažeikiuose jį visi labai audringai palaiko, tai yra Mantas Lalas. Na, čia Saulius Brusokas, vyriausiasis šių varžybų teisėjas. Kai mūsų šventę pradeda galiūnai, patys stipriausi Lietuvos vyrai. Savo vardu ir visų mūsų vardu dėkoju tiems stipriausiems vyrams už renginį, kurį mums netrukus padovanos. Mums yra labai svarbu ir džiugu, kad mūsų mieste vyksta pirmasis čempionatas galiūnų pasirodymo. Na štai taip, sveikinimo žodį tarė dalyvius, pasveikino žiūrovus, sveikino merė Rūta Matulaitinė. Sudėtinga rungtis, čia reikia labai stiprių kojų ir rankų, distancija nėra labai ilga, todėl reikės daug greičio ir ištvermės. Na štai taip, traktoriaus tempimo rungtį pristatė Žydrūnas Savickas, stipriausias planetos žmogus, pradeda čia rungti Gintaras Šaulys. Aš tik tai priminsiu, kad praeitais metais finale Kėdainių arenos mašinų stovėjimo aikštelėje pirmą kartą Kėdainiuose vyko Lietuvos galiūnų čempionato finalas, Kėdainių rajono savivaldybės mero tauriai laimėti. Ten irgi buvo minimas laikas į Kėdainius 650 metų gimtadienis. Ten irgi tada varžėsi 10 pajėgiausių šalies galiūnų, kurie garsina savo miestus ir Lietuvą įvairiausiuose tarptautiniuose turnyruose, pelnydami garbingus apdovanojimus. Ir tenai Žydrūnas Savickas net 17 kartą tapo stipriausiu Lietuvos žmogumi. Dar vienas titulas jo trofėjų kolekcijoje, o čia Gintaras Šaulys įveikė šią distanciją per 40 sekundžių 10 šimtųjų. Grįžtant dar prie to finalo, Žydrūnas Savickas daugelėje rungčių nugalėjo. 150 kg rasto kėlimas buvo, čia jis buvo geriausias, 6 kartus iškėlė, tada 10 tonų svėrusi vilkiką. 20 metrų nutempė per 48 sekundės, tiesa jis buvo tada 8. Žodžiu, viskas susumavus, Žydrūnas Savickas tapo čempionu, su kuo jį ir sveikiname. Na, o dabar pasižiūrėsime, kasgi sugebės šiais metais geriausiai pasirodyti. Beje, Mažeikiai, galime šiek tiek dėmesio skirti ir jiems. Na štai, Sauliaus Kiko laikas gerokai geresnis, 30 sekundžių 66 šimtosios, tebūnie tai būna mūsų atskaitos taškas.
spėjama, kad Mažeikių vardas kilo nuo vardo Mažeika, tai buvo Žemaičio kunigaikštis, minimas nuo 1290 metų. Na, dabar Lietuvoje irgi dažnai yra pavardė Mažeikis, kurios daugiskaita visiškai sutampa su miesto vardu. Tai tiek apie Mažeikius, beje, labai daug garsių žmonių iš čia yra kilę, tai yra poetas Henrikas Nagys ir Liūnė Sutema ir Romualdas Granauskas rašytojas ir Vitas Lingys, Romas Dambrauskas dainininkas, žodžiu, turi daug garsių žmonių Mažeikiai, o čia Audrius Jokubaitis jau pagerina prieš tai buvusi geriausia 30 sekundžių laiką, 28 sekundės 50 šimtųjų, na, beveik sulig kiekvienu pasirodymų Galiūno laikas vis geresnis ir geresnis. Aš tik tai primenu, kad pirmajame etape visada burtų keliu atrenkama eilės tvarka, pagal kurią pasirodo Galiūnai, atitinkamai antroje rungtyje jau šiek tiek kitaip, paskutinis pasirodo geriausią laiką arba geriausią rezultatą parodęs, na, o pirmieji pasirodo tie, kas paskutinėje rungtyje pasirodė šiek tiek prasčiau. Na, čia panašu nebus geriausias laikas, jau 28 sekundžių ir 30 sekundžių. Į tokį laiką netilps šis Galiūnas, bet fiksuojame oficialų rezultatą, o jis yra toks Tomo Šliūpo laikas, 34 sekundės, 98 šimtosios. Na, Mantas Lala, štai ta akimirka, kurios laukiame. Mantas Lalas. Labai įdomu stebėti jo pasirodymus Galiūnų sporto varžybose. Visada pretendentas į nugalėtojo titulą. Žmogus, kuris yra pasakęs frazę, šeima yra svarbiausia. Atsimenate vienas varžybos, po kurio visos moterys jį dar labiau pamilo ir įsimylėjo. Už tokius žodžius Mantas Lalas yra labai stiprus konkurentas kiekvienam. Na, pažiūrėsime, ar pirmoje rungtyje iš karto bus įgytas pranašumas. Ne, tai nėra geriausias laikas. Mantas Lalas kol kas antras, 29 sekundės, 31 šimtoji. Na, aišku, visi dabar galvoja, galėjo būti ir geriau. O štai Lukas Mataitis. Gan sunkiai jisai išjudina traktorių. Labai gražus Saulius Brusokas pats. Ne vieną kartą lipęs ant nugalėtųjų pakilos legendinis Lietuvos Galiūnas. Visada smagu matyti, kaip jis teisėjauja. Matėt, Mataitis kepuraitę numetė. Saulius Brusokas ją užsidėjo. Sugeba ne tik tai laiką fiksuoti, bet ir gerą reginį suteikti ir žiūrovams. Ir dar kartu sugeba palaikyti visus Galiūnus raginimais, kurių iš tikrųjų kiekvieną kartą labai reikia. Na taip, Lukas Mataitis. Tai nėra geriausias rezultatas. Žiūrime Luko Mataičio 37 ir 24 šimtosios. Toks yra rezultatas. Na, o dabar dar vienas Galiūnas, tai Vytenis Pauža. Puikus sudėjimas. Žiūrime, kaip jis pasiruošęs šiam pirmajam etapui. Kaip nusiteikęs, aš tik tai noriu priminti, kad 10 sportininkų dalyvauja 5 rungtyse. Čia pati pirmoji rungtis. Galiūnai susirinks traktorius su priekaba tempimo rungtyje, tai būtent čia ir yra rungtis. Ne šiaip traktorius, dar priekaba prikabinta. Taip pat rasto sveriančio 135 kg kelimo rungtis laukia Galiūnų. Tai Vytenis Pauža 35 sekundės 99 šimtosios. Taip pat sportininko laukia dar 300 kg rentinio ir 360 kg našio nešimo ir 300 kg burbulų atkelimo rungtis. Na, Rokas Černiauskas. Žiūrime, kaip seksis. Beje, noriu pasakyti, kad visas mūsų Lietuvos Galiūnų ir tarptautinių varžybų akimirkas ir šį sezoną komentuosime kartu su Žydrūnu Savicku, kuris dalyvauja šioje šventėje, stipriausių pasaulio
žmogumi tituluojamas Lietuvos galiūnų federacijos vadovas Žydrūnas Savickas yra Mažeikiuose. Įteikinėjo jisai ir padėkas, įteiks ir medalius kartu su merė galiūnams. Tai kas pasigėdo Žydrūno balso, noriu pasakyti, kad jį tikrai girdėsite. BTV eteryje Roko Černiausko gan kuklus rezultatas 41 sekundė 32 šimtosios. Na, ar staigmena ar ne? Audrius Jokubaitis šioje rungtyje pasirodė geriausiai, Mantas Lalas antras, Saulius Kikas trečias, ketvirtas Tomas Šliupa, Vytenis Pauža ir Lukas Mataitis dalinasi penktąją, šeštąją vietas. Na ką, jis startinis jaudulys jau įveiktas, varžybos prasidėjo, jau žinome antroje rungtyje, kokie eilės tvarka pasirodys. Mūsų galiūnoje dabar trumpas interviu. Pirma pergalė. Džiaugiesi? Džiaugiuosi, bet buvo dariau klaidų biški, bet gerai išėjo viskas. Klaida nėra blogai, kai laimi, bet aišku, galime visada progresuoti. Kokie planai šiai dienai ir aplamai šiam sezonui? Planai šiai dienai yra nugalėti, o šiam sezonui atsigriebti už pernai metus, kai baigėsi anksti. Gerbiami žiūrovai, BTV eteryje tęsiasi įdomios varžybos. Naščių nešimas. Svoris 360 kg. Čia reikės labai stiprių kojų ir stiprios nugaros. Stiprios kojos reikia, kad greitai finišuot, o stipri nugara, kad išlaikyti šį svorį ant nugaros, nesusitraumuoti ir nunešti iki finišo galo. Sportininkai turės įveikti kuo greičiau šį atstumą. Greičiausiai įveikęs sportininkas 20 metrų laimės šią rungtį. Na štai taip, gražiai, aiškiai ir su labai gerai įvardytais akcentais. Žydrūnas Savickas pristatė antrąją rungtį, tai yra naščių nešimas. Aš primenu, kad stipriausi Lietuvos vyrai atidaro šalies galiūnų čempionatą Mažeikiuose, mieste vykstančios šventės metu. Aišku, kad visi serga už savo galiūną, Mantą Lalą, Mažeikių atstovą. Taip, Robertas Bartkevičius, 11 sekundžių 22 šimtosios. Į kovą pirmajame etape stoja 10 stipruolių. Beje, atkreipkit dėmesį, skirtingai nuo praėjusių metų, kai buvo rungtyniaujama Birutės gatvėje. Šį kartą Mažeikiuose kovos vyksta naujoje erdvėje, Burbos gatvėje. Ir galiūnai varžosi traktoriaus su priekaba tempimo, rasto kelimo, rentinio ir našių nešimo bei burbulų atkelimo rungtyse. Na, Mantas Lalas praeitais metais užėmė penktąją vietą ir jisai be jokios abejonės nori pateisinti visus žiūrovų iškeltus lūkesčius ir pasirodyti kuo geriau. Yra ko džiūgauti Rokui Černiauskiui. Černiauskiui kol kas jo laikas išties yra geriausias, 9 sekundės 81 šimtoji. Gintaras Šaulys 12 sekundžių 39 šimtosios. Na, o čia Vytenis Pauža ir Lukas Mataitis. Lukas Mataitis, čia yra mėgstama jo rungtis. Jeigu nepadarys klaidų, turėtų jisai puikiai pasirodyti. Taip ir yra. Ir man atrodo, ten kažkur 8-9 sekundės Luko Mataičio. Ar klystų? 9-10. Žiūrime oficialiai Luko Mataičio rezultatas 10 sekundžių. 10 ir 6 šimtosios, Vytenis Pauža 2 sekundėm atsiliko, 12.93 šimtosios. Tai antrasis etapas. Vyks Kupiškyje. Ir daugiausia taškų dviejose etapuose surinkę sportininkai Druskininkuose varžysis dėl čempiono vardo. Gerai, žiūrim, kaip šioje rungtyje sekasi sportininkams. Lietai, bet užtikrintai finišuojama ir kokie šios poros yra
rezultatai. Taip, Šliupas 12.05. Kol kas jau. Saulius Kikas 21.99. Atsimenėt, ką sako? Sakė Žydrūnas Savickas. Stiprus pečiai, kad pakeltum tokį didelį svorį, 360 kilogramų, ir stiprios kojos, kad galėtum kuo greičiau finišuoti. Montas Lalas savo artimiausio oponentą aplenkė antroje rungtyje. Aišku, kad pasigerins savo turnyrinę lentelę. Ar tai yra absoliučiai geriausias rezultatas? Žiūrime. 9.03. Audrius 9.99. Ir Audrius Jokubaitis 9.99. Na, štai tokios varžybos. Mažeikiuose Mantas Lalas pirmas šioje rungtyje, Jokubaitis, kuris pirmavo po pirmos rungties šioje rungtyje trečias, tarp jų įsipaišo ir Rokas Černiauskas, Lukas Mataitis puikiai pasirodė, na ir matote atitinkamai, kaip pasirodė kiti, gal kiek mažiau sekėsi Donatui Maskolaičiui, bet tam turbūt yra ir priežasčių, ten nefiksuojamas laikas, bet tik tai nuneštas atstumas svorio, 1 metras. Taip, 1 taško pranašumą jau turi Mantas Lalas, bet kova dėl pirmos vietos verda. Audrius Jokubaitis 18 taškų, trečioje penktoje vietas dalinasi ne 3 sportininkai, Rokas, Lukas ir Tomas. Ką jis sėkmės sportininkams, mums nuo tokių atkaklių varžybų tik įdomiau jas stebėti. Kokios emocijos aplamai, kaip pirma rungtis, kaip antra rungtis ir aišku tikslas vienas šiandien, bet vis tiek kokie planai šiam sezone? Ačiū už palinkėjimus. Viskas gerai, šiaip labai buvo sunkus pasiruošimas, nes šiek tiek kelios skausmai kamavo. Bet likus 4 savaitėm iki varžybų, po biškį praėjęs gausmai ir galėjau pilnai ruoštis. Esu labai patenkintas šiandieniniu rezultatu. Ir sezonui, nu, tik stiprėti. Tik stiprėti. Trečioji rungtis. Rasto kelimas. Visiems labai gera pažįstama rungtis. Šį kartą svoris 135 kg. Laiko limitas 60 sekundžių. Sportininkas kiekvieną kartą kel svorį nuo žemės iki viršaus ir turės užfiksuoti tik po teisėjo komandos, jis galės nuleisti. Taip, 135 kg rasto kėlimas ir pradeda šią rungtį Saulius Kikas. Tai yra mėgstama šio sportininko rungtis. Turėtų joje jisai gerai pasirodyti. Na, beje, priminsiu, kas tik tai dabar prisijungia prie mūsų. Tai jau trečioji rungtis. Pirmoje rungtyje sportininkai turėjo 12 tonų sverinti traktorių, nutempti 18 metrų. Ten buvo skirta tam 60 sekundžių. Visi įvykdė užduotį, šaunuoliai. Taip nuėjo toksai nerimas dėl vasarinio pasiruošimo. Ten geriausiai pasirodė Audrius Jakubaitis, kuris aplinkė Lalą. Na, o Lalas nugalėjo antroje rungtyje, kai 360 kg našius. 20 metrų jis nunešė greičiausiai. Rokas Černiauskas antroje rungtyje pasirodė puikiai. Užėmė antrąją vietą, Jokubaitis trečias. Tai dabar kova tarp Manto Lalo ir Jokubaičio. Juos skiria tik tai 1 taškas. Primenu, iš viso 5 rungtis. Bravo, 8 kartai. Saulius Kikas tikrai geras rezultatas. Aišku, kiekvieną kartą galbūt pačiam sportininkui norėtųsi geriau, bet man atrodo maksimaliai gerai pasirodė šis sportininkas. Vytenis Pauža, žiūrėkime, kaip seksis jam. Tai yra sportininkas iš Širvintų. Gal ir jis įsitrauks į kovą dėl trejotuko, kol kas tarp mažeikiečio Manto Lalo ir Jokubaičio, Audrius Jokubaičio Marijampolės atstovų. Vyksta kova dėl pirmojo etapo čempiono vardo. Taip. 35 sekundės, 3 kartai jau yra. Žiūrim. Gerai, 4 kartai. Akivaizdu, kad Sauliaus Kiko rezultatas tikrai nebus pagerintas, nes laiko lieka tiesiog per mažai. Noris ir atsikvėpti, bet kur ko gero nereikia galvoti apie Sauliaus rezultatą, reikia tik tai savo
misiją įvykdyti, išspausti kiek galima. Iš šios rungties viskas, 5 kartai. 5 kartai nėra blogai, toks Vytenio Paužos rezultatas. Na, laukiu ir Luko Mataičio pasirodymo ir to paties Manto Lalo, jie yra stiprus šioje rungtyje. Tomas Šliupas. Finaliai jisai taip pat dalyvavo, kur pasakojo apie finalą Kėdainiuose. Tomas Šliupas pateko į finalą, ten užėmė atitinkamai 9-ąją vietą. 2 kartai. Dar lieka 40 sekundžių. Na, kol kas Saulius Kikas gali būti ramus. Viską gerai daro šis sportininkas. Aš primenu dar kartą, kad kitas Lietuvos galiūnų čempionatas vyks Kupiškyje, kur galiūnai susirinks tenai. Beje, šioje šventėje, grandiozinėje šventėje Mažeikiuose, kaip visada galiūnų šventėse, vyko ir gražios, įdomios, interaktyvios pramogos sirgaliams, kurie galėjo ne tik tai stebėti galiūnų pasirodymą, bet ir patys šiek tiek prisiliesti prie galiūnų sporto. Taip, Tomas Šliupas, 5 kartai. Jau 2 kartą matome šį rezultatą. Štai, Lukas Mataitis. Tai mėgstama yra jo rungtis. Mėgstam stebėti Luką Mataitį šioje rungtyje. Visada tikimės iš jo gerų rezultatų. 135 kg tempas, kol kas visai neblogas, per 15 sekundžių 2 iškelimai. Žiūrėkite, gal ir Sauliaus Kiko rezultatas šiek tiek susviruos. Puikiai, 3 kartai. Na, jeigu taip paskirščius jėgas, 30 sekundžių 4 kartai, dar 4 kartai, žiūrėk, gal viskas ir bus gerai. Taip, aišku, lengva čia stebėti iš sofos lygos, kaip turėtų būti ir kaip reikia paskirstyti, bet žmogus negeležinis. Taip, 5 kartai, jau 2 vieta, man atrodo, tikrai garantuota iš tų, kurie pasirodė. Lukui Mataičiui 6 kartai, na ne, ties 8, ko gero, ne, dabar tik klausimas, ar tas 7-as kartas bus, ne. Jau pasuprato Lukas Mataitis, kad bravo. 6 kartai, šaunuolis išsiveržė Lukas Mataitis į priekį, o čia Audrius Jakubaitis, kuris atsilikinėja nuo mažikiškio Manto Lalo 1 tašku, tai dabar reikia, na, teoriškai, bent jau 6 kartus, 2 kartai. Audrius Jakubaitis, gerai, ir toliau, aišku, nereikia galvoti, kiek ten kartų iškels Mantas Lalas, svarbiausia save, 30 sekundžių lieka, Saulius Kikas gali ramiai ilsėtis, jo tie 8 kartai, man atrodo, pribloškė visus, iškelti, 4 kartai, gerai, artėjama prie Luko Mataičio. Na, 5 kartai, ko gero, turėtų būti užfiksuoti, taip, na taip, jau 3-as sportininkas parodo tokį rezultatą, 5 iškelimai, bravo, Audrius Jakubaitis, jau reikia pradėti skaičiuoti taškus 3-oje rungtyje. Ar tai nebus ta akimirka, kai barsto taškus Audrius Jakubaitis, na, o čia Mantas Lalas, kuris sakė, kad labai gera čia Mažeikiuose varžytis, nes jauti, girdi, kaip tave skatina ir stiprybė suteikia aktyvus mažeikiškių sirgalių palaikymas. Na, šiaip Žemaičių dūdų šventėje startuoja Lietuvos galiūnų čempionatas, žiūrovams suteikia gerų emocijų. Lalas prieš šios varžybos sakė, nežinau, kokie varžovai bus, aš tik tai žinau, kad vyks 5 standartinės rungtys. Žiūrėkit, ką išdarinėja Mantas Lalas, bravo, dar laiko yra. Jau 6 kartai Luko Mataičio rezultatas pakartotas, galima įkasti ir Sauliui Skikui.
15 sekundžių lieka. Akivaizdu, kad prieš Audrių Jakubaitį jis tikrai pagerins. Pozicija ne skatina žiūrovą ir komentatorius skatina dar vieną kartą iškelti, bet taupo. Jėgas Mantas Lala sako 7 kartai, ta antra vieta, viskas man gerai, svarbiausia, Audrių Jakubaitį lenkiu ir didinu atotrukį. Taip, Saulius Kiekas pirmas, kaip jiems ir sakėm, Lalas antras, Mataitis trečias, Vytenis Pauža ir Audrius Jakubaitis dalinasi 4., 6. Vietas, taip pat čia dalinasi tą patį skaičių taškų. Šioje rungtyje Tomas Šliupas, na ir matote, kaip kitiems pasisekė. Rokas Černiauskas antroje rungtyje buvęs antras, šioje rungtyje dalinasi 8., 10. Vietas, nei vieno karto neiškėlė. Taip, jau 4 taškų atotrukis. Manto Lalo po 3 rungčių, 1 rungtis iš tų 3 laimėta, bet kitose 2 labai gera pozicija, ar antra, ar trečia, tai reiškia, leidžia sukaupti tokį skaičių. Taškų Saulius Kiekas, Lukas Mataitis. Dar vieną intrigą matome. Dėl 3 vietos jie turi po 20 taškų. Sauliau, puikus sezono startas, ypač rasto kelime. Taip, rasto kelimo rungty treniravausi, patenkintas rezultatų, nors ir yra vienai kojai šlauny uždegimas, jūtosi skausmas, bet adrenalinas ir matyt neatakojo rezultatų. Gal ir jeigu ne koja būtų ir geresnis rezultatas, dar labiau pagazdint konkurentus, bet matyt ir užteko ir 8 kartų. Tikrai taip, Saulius Kiekas pasirodė puikiai, tai jam leido pakilti viršų. Lentinių nešimas. Čia svarbiausia yra stiprus pirštai. Sportininkai neš 300 kg sverinti rentinį, 20 metrų į vieną pusę, tada apsisuks ir finišuos atgal taip pat 20 metrų. Reikia būti labai greitu, stipriu, bet tuo pačiu reikia turėti labai stiprius pirštus. Nes neturint stiprių pirštų, negalima finišuoti iš vieno karto, gali iškristi naščiai. Tai tikrai labai sunki rungtis, bet labai įdomi. Taip, 4 rungtis, Rokas Černiauskas ir Šaulys pradeda šią rungtį. Kaip visada aiškiai, visus akcentus sudėliojo Žydrūnas Savickas. 4 prieš paskutinėje rungtis jau daug yra nežinomųjų, kasgi pasirodys geriau, ar Mažeikio atstovas pelnys pirmąją vietą, ar Marijampolietis Jokubaitis, kol kas jis ten gerai įsitaisęs antroje vietoje, bet dėl 3 vietos irgi vyksta įnirtinga kova. Rokas Černiauskas 16 sekundžių 97 šimtosios ir Gintaras Šaulys 18 sekundžių 10 šimtųjų. Šiaip labai graži šventė, labai daug pasirodymų dovanojo ir meno atstovai, ir mokiniai. Na, o ir muzika skambėjo, ir dainos, ir šokėjai sukosi, bet taip pat kaunasi ir galiūnai. Žodžiu, šventė, kurioje netrūksta įvairių pramogų, žaidimų, bet dabar svarbiausia, pirmasis Lietuvos galiūnų etapas, o čia pirmosios klaidos, Robertas Barkevičius 22 sekundės 90 šimtųjų. Neblogas rezultatas, o štai Donatui Maskolaičiui nepasisekė šioje rungtyje, tik tai atstumas 7 metrai su trupučiu. O čia Audrius Jokubaitis ir Tomas Šliupas. Žiūrim, kaip seksis Šilutės atstovas. Tomas Šliupas, ko jis išdarinėja, gerai. Šilutiškis, Marijampolė Šilutė, kas ką ir panašu, kad Šilutiškis, man atrodo, gražu, žiūrim, Audrius Jokubaitis 16.61 šimtoji, o Tomas Šliupas 16.61 šimtoji. Oho. O čia Mataitis Pauža, žiūrime. Lukas Mataitis, kol kas jam labai neblogai klostosi šios varžybos. Pretendentas į 3 vietą, Lukas Mataitis. Nu, skubėjo į priekį, greitas apsisukimas. Ir matysime vieną iš geresnių rezultatų. Bravo, kad tik tai sustojimo nebūtų. Na, šiek tiek sekundžių sugaištama.
Ir, na taip, gal šiek tiek ne pagal taisyklės darė Lukas Mataitis iš to skubėjimo, svoris pradėjo judėti automatiškai, tai jam kišo koją, ajajajai, Lukas Mataitis pirmavo šioje rungtyje, reikėjo tik tinkamai finišuoti, o Vytenis Pauža pasiėmė svorį, laikė jį pakankamai, gal ne taip greitai bėgo Pauža kaip Lukas Mataitis, bet sugebėjo nugalėti. Na, o čia žiūrime, Saulius Kikas puikiai pasirodęs svorio kelimo rungtyje, dabar prieš Mantą Lalą. Pirma, trečia vietos. Mantas Lalas iš karto nubėga į priekį. Na, nesibalansuoja labai tas svoris, greitas apsisukimas. Taip, turi tik tai liesti liniją. Štai šis svoris ir, man atrodo, labai neblogai pasirodė. Mantas Lalas, Saulius Kikas šiek tiek čia vargsta, reikia galvoti ir apie bendrą turnyrinę lentelę, mažai žingsnelis užtikrintai ne, reikia visgi atsikvėpti, ką dažnai matome Galiūnų varžybose, net ir tas, kuris baigia savo pasirodymą, visada padeda savo kolegai. Dega, dega, brangios sekundės, Saulius Kikas nors sakė, turiu problemų su koju, panašu, kad ta koja davė apie save žinoti. Mantas Lalas 16 sekundžių 83 šimtosios. Vėlgi, tai nėra pats geriausias rezultatas, geriausias 16.61. Saulius Kikas, laiko neskaičiuojam, bet skaičiuojame nuneštą sumą 37 metrai. Jokubaitis šioje rungtyje su Tomu Šliupu pasirodo geriausiai. Mantas Lalas, žiūrėkite, per daug jisai nenutolsta nuo trejetuko, visą laiką jame, trečioji vieta. Buvo 4 taškų skirtumas, dabar, ko gero, bus šiek tiek mažesnis atstumas tarp pirmos ir antros vietos. Rokas Černiauskas šioje rungtyje gerai atsitėsi po tos nesėkmingos trečiosios rungties, tai Mantas Lalas jau pirmauja tik tai 2,5 taško, vejasi Audrius Jokubaitis. Na ir Tomas Šliupas Šilutiškis tvirtai įsitvirtina trečioje vietoje. Lukas Mataitis dabar ko gero suka ir suka tą filmą. Paskutinės šios rungties akimirkas, kai padarytos klaidos, suvalgė daug sekundžių. Vienodas rezultatas, kartu bėgot ir vienodą rezultatą pademonstravot. Jo, nu, neįtikėtina, bet jo, gavos taip. Na, pernais buvo sunkiau, bet kadangi namuose sportuoja, treniruojas, tai davė savo treniruotės. Na, tikriausiai reikės didesnių svorių, nes šitie matosi jau per lengvi. Matosi, kad sezonui gerai pasiruošę, tai tikriausiai čia toks lengvas apšilimas buvo. Nu jo, čia iš tikrųjų svoris nedidelis, bet kaip pirmam varžybom pakankamai. Taip, manau, svoris galėtų būti truputėlį ir didesnis, nes galėtinai buvo lengva nešti. Šiandien paskutinė rungtis, kiek neįprasta, tai atkėlimo rungtis 300 kg. Taipogi 60 sekundžių ir laimė sportininkas, kuris atkels šį svorį daugiausiai kartų. O kaip greitai prabėgo laikas, jau paskutinė rungtis, jau įveiktos traktorių su priekabo tempimo rastos, sveriančio 135 kg kėlimo, 300 kg rentinio ir 360 kg našių nešimo rungtis, o štai čia 300 kg burbulų atkėlimo rungtis. Iš tikrųjų norisi sutikti su Žydrūnu Savicku ir konstatuoti, kad tikrai mūsų galiūnai per vasarą laiko veltui neleido ir puikiai pasiruošė šioms varžyboms, kurioms teisėjauja nekartą stipriausiai Lietuvoje tituluotas Saulius Brusokas, o mūsų pažindina ir rungtis pristato stipriausių pasaulio žmogumi tituluojamas Lietuvos galiūnų federacijos vadovas Žydrūnas Savickas. Kol kas situacija yra tokia, kad pirmoje vietoje 2,5 taško pirmauja daugiausiai taškų turintis Mantas Lalas, kuris savo gimtinėje čia džiugina žiūrovus. Antras kol kas yra marijampolietis Audrius Jokubaitis ir trečiasis yra šilutiškis Tomas Šliupas. Žiūrėsime, ar bus dar siurprizų. Gintaras Šaulys, telšietis, 8 kartai, 8 atkėlimai, o mes trumpam išsiskirkime, netrukus grįšime.
Taip, tęsiasi mūsų varžybos. Mažeikiuose, primenu, prasidėjo naujasis Lietuvos galiūnų čempionato sezonas. Kol kas pirmajame etape vietinius ir galius labai džiugina Mantas Lalas. Jis vis dar užima pirmąją vietą. Tiesa, jam ant kulnų lipa Audrius Jokubaitis. Ar jam pavyks panaikinti paskutinį rungtyje 2,5 taško skirtumą? Na, ar pavyks Šilutiškiui Tomui Šliupui išlaikyti rezultatą? Nu, surprizų gali būti. Žiūrėkite, ką išdarinėja. 11 atkėlimų. Bravo, Rokas Černiauskas. Kaip jisai čia išsiskiria šioje rungtyje, atrodo. Per vieną minutę jis pasiruošęs atsigriebti už visas rungtis. Wow, čia yra neįtikėtina. 16 kartų per vieną minutę. Taip, tai yra rimtas rezultatas. Vargu bau, ar tokį rezultatą kas nors šiandien pagerins. Rokas Černiauskas, kaip amerikietiškose kalneliuose, vienose rungtyse jisai sproksta, žavi visus, kitose rungtyse barsto taškus. Taip, Lukas Mataitis. Neblogai jisai pasirodė rasto kėlimo rungtyje. Žiūrime. Ar susikoncentruos po paskutinės rungties nesėkmės Lukas Mataitis? 4 kartai, taip lieka dar 40 sekundžių. 5 kartai. Na, akivaizdu, kad Roko Černiausko rezultatas tikrai nebus pagerintas. Bet žiūrime. Čia beje apie tą pasiruošimą čempionatui. Irgi daug niuansų. Kai kurie sportininkai, va, pavyzdžiui, viename iš čempionatų, Mantas Lalas dalinosi kažkada patirtimi, kad labai anksti pradėjo pasiruošimą, sako, geriausia forma įgijo dar iki finalo ir perdegiau. Jame nedalyvavau. Tai kartais reikia neskubėti, apskaičiuoti savo jėgas. Na, kol kas panašu, kad Mantas Lalas visai neblogai viską atlieka. Lukas Mataitis 10 kartų. Neblogas, geras rezultatas. Standartinės rungtis. Pirmajame etape pažįstamos rungtis galiūnams. Tomas Šliupas. Žiūrime, kaip seksis jam. Čia irgi įdomi situacija. Tomui Šliupui reikia svarbiausia nebarstyti taškų, kad nesipuikuotų. 0-0 jau nesipuikuos. Na, kad ir Luko Mataičio rezultatą, jeigu pakartotų, jau jam būtų ramu. Trečioje, ketvirtoje vietas skiria berods 4 taškai. Taip, Luko Mataičio rezultatas neblogas. Ir man atrodo, čia trečia vieta tikrai jau yra užsitikrinta. 11 kartų bravo. 12 kartų lieka 12 sekundžių. Na, jau taupyti čia tarsi ir nebereikia. 13 kartų. Roko Jokubaičio rezultatas akivaizdu nebus pagerintas. Taip, 13 kartų. Gerai, gerai. Tomas Šliupas, trečioji vieta garantuota. O žiūrėk dar, kaip ten kitiem pasiseks. Čia jau kalba eina apie Audrį Jokubaitį ir tą patį Mantą Lalą. Gal netgi ir dar gali būti geresnė pozicija. Žiūrime, Audrius Jokubaitis. Čia situacija labai paprasta. Irgi nebarstyti taškų. Maksimaliai iš savęs išspausti ir gal tada pavyks panaikinti tą 2,5 taško skirtumą. Na, taip, Mantas Lala šiokį tokį pranašumą turi, kadangi jisai pasirodys paskutinis. 10 kartų gerai, gerai, kol kas labai viskas gerai, 5 sekundės atsikvėpimų ir dirbam toliau. 11, gerai. Na, taip, lieka dar 2 atkėlimai iki, matos, kad jėgų nėra, 12. Spėju, kad bus 13, o gal ir to nebus. Na, jau reikia stoti, jau reikia bandyti, taip, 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 laikas tiksi. Žiūrim. Ir. Na, fiksuojam, ar ne?
Nefiksuoja Saulius Brusokas šio atkėlimo. Na taip, 12 atkėlimų nėra blogas rezultatas, bet pradžia iš tikrųjų buvo labai gera. Per 30 sekundžių, 10 atkėlimų, vėliau tempas aišku, kad krito. Dabar Mantas Lalas. Taip, jis jaučia Mažeikį, jį palaiko. Čia svarbiausia. Na, pakartoji 12 kartų. Audriaus Jakubaičio rezultatą ir viskas. Ramu, žiūrėkit, žiūrėkit, kas vyksta. 6 kartai per 15 sekundžių, gerai. 7. 8. Jau choru skaičiuojam kartu su žiūrovais. 9. 10. Gerai, 10 per 30 sekundžių. Pirma plano dalis tobulai įvykdyta. 11, štai sprendžiasi dabar. Jeigu dar vieną kartą atkeli, pirma vieta garantuota. Taip, 12 jau tikrai yra. Pirma vieta yra. 16 kartų tikrai nepavyks, bet štai. 13, viskas, užtenka to pilnai ir tai yra suprantama, kam čia daugiau draskytis. Bravo, bravo ir Rokui Černiauskui, kuris per minutę atkėlė 16 kartų. Šliupas su Lalu tai padarė po 13 sykių. Na, o artimiausias persigytojas Jokubaitis 12 kartų atkėlė. Sauliui Skikui visgi traumą tą davė žinoti. Na, nors vienoje rungtyje jisai sublizgėjo ir visus tikrai nustebino. Maskolaičiui ir šioje rungtyje nepasisekė. Saulius Skikas net nedalyvavo. Rokas Černiauskas pirmas, Tomas Šliupas antras, Mantas Lalas dalinas iš su Šliupo antrą trečiąją vietas, Jokubaitis, Mataitis penktas. Taip, viskas. Baigėsi šios varžybos. Labai gražios, įdomios varžybos. 4 taškais tokių pranašumų Mantas Lalas triumfavo čia Mažeikiuose. Audrius Jakubaitis antras, trečias Tomas Šliupas. Kaip ir po 5 rungties, taip kaip ir po 4, taip ir po 5 rungties toks pat rezultatas. O dabar labai bus įdomu išgirsti mūsų Galiūnų įspūdžius po šių tikrai įdomių varžybų. Roka, įspūdinga paskutinė rungtis. Taip, ačiū, pasisekė, trumpos kojos, ilgos rankos, yra ištvermės. Mano arkliukas, žinau, kad reikia pasistengti, padaryti maksimaliai, kiek galiu. Kažkada rekordas buvo 13 kartų, norėjos pagerinti, tai va, pavyko 16, džiaugiuosi. Tikrai įspūdingas progresas, 3 kartai. Kaip nuotaikos visam sezonui? Geros, be traumų, forma gerėja, tikiuosi ateity seksis dar geriau. Tai linkiu sėkmės antrame etape ir susitiksime Kupiškyje. Ačiū, Žydrūnai. Iki. Na, jaučiasi, kad autoritetas irgi daro įspūdį Rokui Jakubaičiui, kas gali būti smagiau ne tik tai patarimų išgirsti, bet ir tai, kad iš tavęs interviu ima pats stipriausias planetos žmogus. Puikiai pasirodė Rokas, sužavėjo žiūrovus čia. Merė Rūta Matulaitinė įteikė apdovanojimus. Per 5 rungtis Mantas Lalas surinko 44,5 taško. Jis nugalėjo tik našių nešimo rungtyje, bet kitose nenukrito žemiau 3 pozicijos. Buvo antras traktorius tempime rasto kelime ir atkelimo burbulų rungtyje, bei 3 rentinio nešime ir tai jam garantavo pirmąją vietą. Nedaug nuo jo atsiliko antrąją vietą užėmęs Audrius Jakubaitis, surinkęs 40,5 taško. Na, o trečioje pozicijoje Tomas Šliupas su 36 taškais. Toliau išsirikiavo Rokas Černiauskas 29, Lukas Mataitis taip pat 29. Štai taip, 10 Galiūnų varžėsi Mažeikiuose. Iš karto skubu dar kartą priminti, antrasis Lietuvos Galiūnų čempionato etapas vyks Kupiškyje ir jūs būtinai pamatysite, kaip ten sekėsi. Na, o dabar Mantui Lalui didžiausi linkėjimai ir klausom, kokie jo įspūdžiai. Tikrai įspūdinga sportinė forma ir tikimės, kad šį sezoną išlaikysi iki finalo. Ačiū labai. Jo, aš bandysiu išlaikyti ir, žinoma, pagerinti, stipriai pagerinti. Šiandien pamačiau, ką reikia gerinti ir dirbsiu ties to, kad būčiau geresnė forma iki finalo. Tikrai džiugu matyti, kad nusiteikė šiemet rimtai pagerinti pozicijas ir linkim tikrai viso ko geriausio treniruotėse ir susitiksime kitose etapuose. Ačiū, Žydrūnai, ačiū.
Lietuvos galiūnų čempionatas atidarytas Mažeikiuose, pavyko iš 10-10, bravo, man atrodo, patiko ir žiūrovams Mažeikiuose susirinkusiems ir prie televizorių ekranų. Iki susitikimo antrajame etape Kupiškyje ir sveikinimai mažeikiškiui Mantui Laloj.